I'm not happy at all. It's like, I don't know what game in a row that defensively we don't present anything. Cholet scored 1-4 points, 1-0-4. Now 108. Cholet scored 15 threes, above 50%. Today, same percentage, 15 threes. We should play against Žalgiris. So how many points Žalgiris will score? 130 against us. So it's, I mean, very, very bad game from our side again. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris sakė, jog nėra patenkintas. Komanda sužaidė dar vienas rungtynes pailiui, kur prastai atrodė gynyboje, kaip ir paskutinėme mače su Šiauliais. Treneris sakė, kur žovai gerų procentų metė tritaškius ir kad nėra patenkintas tuo, kokios buvo rungtynės šį vakarą. So coach, what was wrong with your defense in the last two games? How can you explain it's that? Not last two games, it's also like before, you know, we play with different energy in Eurocup. And this is different team. Now, you know, it's my fault that we are not, it's not a secret, you know. All people see that we are not ready for those games. Mental, we are not ready. And the only good thing today, what was different, when you go from plus 11 in third quarter and in one moment in fourth quarter, 4 minutes, you had minus six and you win the game, that's only good thing. I mean, from my opinion, from my view, great thing. And I will try to, you know, catch that point and, you know, to prepare the team for KMT. Treneris buvo paklaustas, kas buvo blogai su gynyba pastarosiuose rungtynėse. Treneris atsakė, kad ne tik paskutinėse dviejose mačiuose buvo prastas žaidimas gynyboje. Treneris išskyrė, jog Europos taurėje komanda žaidžia su kita energija ir prisėmė treneris kaltę dėl to, jog komanda nėra pasiruošusi mentaliai, psichologiškai. Ir treneris dar kalbėdamas apie rungtynės išskyrė, jog komanda turėjo dviženklių pranašumą trečiajame kelinėje, bet jį išbarstė ir ketvirto kelinio viduryje jau turėjo minus 6. Tokiose rungtynėse treneris išskiria tik vienintelį gerą dalyką, tai yra tai, kad pavyko laimėti. How about the last possessions? So it was how you expected your team last possession? Okay, they trap immediately. They trap immediately and we didn't play what we draw because it was like handicap situation and I mean, we scored, so it was different idea to take a shot in the last 2 seconds. But you know, Nevežis trap, make the double team in front court, and we had layup. So it's. Treneris buvo paklaustas apie tą paskutinę, vieną iš paskutinių rungtynių atakų. Treneris sakė, jog mintis buvo kitokia, sumanymas buvo kitoks, bet kadangi iškart užspaudė mus ir tiesiog komanda turėjo suktis iš padėties ir viskas galiausiai baigėsi dvitaškių metimu. And how about Grantas Vasiliauskas and his injury today? Yeah, today was Orelek is out of the game. Back, I mean problem with the back. Goleman fall down, out of the game, position 4, then Grantas Vasiliauskas also. Stitches, he was in hospital, one stitch, out of the game. So it was like, we play more than 25-28 minutes without four men. Treneris buvo paklaustas apie Granto Vasiliausko traumą. Treneris išskyrė, jog nebuvo ir Gedimino Reliko dėl problemų su nugara. Rungtynių metu iškrito Golomanas, iškrito ir Grantas Vasiliauskas ir ilgą laiką komanda turėjo žaisti be ketvirto numerio. Labas vakaras. Pirmiausia, aišku, sveikinam Lietkabelį su pergale. Dėkojam mūsų žiūrovom, kurie atvažiavo palaikyti. Labai smagu. Ta kultūra atsiradusi, kad ir išvyko į mūsų palaiko. Tai labai džiugu dėl to, gaila, kad negalėjo padovanoti pergalės. O rungtynės tai be gynybos. Čia kaip tas paskutintos tos dabar kelios dienos, vakar, šiandien, gal žaidėjai, kai kurie jau galvoja apie finalinį ketvirtą, mūsų žaidėjai gal galvoja apie atostogas, kur turės čia tas kelias dienas laisvas, sunku pasakyti, bet kaip minėjau prieš rungtynės, Lietkabelis šiemet rezultatyvi komanda, prieš juos visai, ką būdo prie trenerio Čianako sunkiau užpulti, tai dabar yra sunkiau apsiginti. Tai toks pasikeitęs, vadinkim, Lietkabelio žaidimas šį sezoną, nu, lyginant su praeitais metais. Tai be gynybos, nu, toks krepšinis, tie metą,
nežinau, man tai nepatiko. Turiu vieni, kad žiūrovam gražu, smagu, viskas svarko, bet kai treneriui tai nepatinka, atrodo, viską atidavėm ir po krepšių, ir tritaškius, ir dėkų. Ne, neturim, atrodo, už ko užsikabinti gynybai. Vieną atkarpą padarėm ir iškart perlaužėm iki ten plus 6 ketvirto kėlinio vidury. Ir vėl, labai greit po Lietkabelio minutės pertraukėlės ištirpo per ten minutę 40 tą persvarą mūsų. Tai būtent 19 kartų keitėsi pirmaujantį komandą, 6 kartus buvo rezultatas lygus, tikrai galėjo pakrypti ir vieną ir kitą pusę. Ko pritrūko šiandien? Atkovotų kamuolių. Labai ten išsibaudavo tie Lietkabelio žaidėjai, manau, dar keli turėjo išsibauduoti, nes ten, kas po krepšių vyksta, tai vėlgi, nu, bet sakau, aš kaip ne... Turiu pasižiūrėti, nes kartais aš tos žaidėjus užstoju, pasižiūri video, kad mes stojomės tačiom kojom netitvernėjom. Bet tokių buvo momentų, kur tikrai manau, kad žaidėjai gerai atitvernėjo ir tiesiog Lietkabelio žaidėjai gudresni gal teisėjim nematant pasistumė, pasidaro vietos, kur reikia palaiko, mes tokie daugiau lipam, jau ir ar nugaros užšoksim, tai ir baudą gausim, tai toks skirtumas. Paskutinė ataka nepavyko, kaip viskas turėjo būti ir kodėl nepavyko jinai? Žinot, paskutinė tas dvi atakas, mūsų sprendimas buvo prasižengti iš vis pirmo vietoj. Mes tikėjomės, kad jie išsimės mūsų aikštelės pusę ir mes turėsim daugiau laiko. Gavosi kaip gavosi, Freemanas gerai šoko blokuoti Peno, nesikovojom kamulio, paprasčiausiai. O paskutinė ataka turėjom per daug opcijų, gal taip pasakysiu, mes darėm vieną, antrą, kur ir metimui iš toli, ir jeigu nepavyks metimui iš baudos aikštelės, bandyti susikurti metimą, nedėjo net derinys iki pat galo. Marius priėmė tokį sprendimą duoti Danieliui, Danielius prieš Peno buvo, mismečios akivaizdus, nu, ar bauda buvo, ar ne, aš ne, iš mano kampo atrodė, kad apsikabinės Peno buvo, bet, kaip sakau, reikės pasižiūrėti video, bet faktas, kad neišpildėm taip, kaip reikėtų. Kiek pabaigoje pritrūko žagaro ir apskritai, kas jam atsitiko, čiurną pasisuko ir kokia situacija dabar? Žinot, negaliu pasakyti, kad pritrūko. Šiandieną žagaro nebuvo geriausios rungtynės, taip mes žaidėm prieš 48 valandas. Čia vėlgi yra ir Lietkabeliui kažkoks pranašumas papildoma vieną dieną. Normalu, mes nedidelę rotaciją naudojom su Jonavos komanda užvakar. Tai mums praktiškai viena treniruotė vakar atstatomoji pasiruošti varžovui. Tai norint žaisti gerą kokybišką krepšinį, neužtenka vienos treniruotės pasiruošti varžovui. Bet šaunuoliai šiaip žaidėjai ir Titas šiandien gerai išėjo, nes matėm, kad Arturas yra pavargęs, tiesiog yra, jisai žinot, jis pas jį yra labai, jo privalumas yra jo greitis, taigumas, kai jisai praranda tą pranašumą prieš kitus varžovus, jam yra sunkiau, tai šiandieną nesimatė jo to tikrojo Arturo, kur žaidė, kad ir praeitas rungtynės, tai šiandien jam buvo silpnesnės rungtynės, bet kiti pavadavo, tai aš džiaugiuosi dėl to, o tiesiog jis įsuko čiurną. Tai čia turbūt nelabai rimta trauma, ar ne? Jis yra pakviestas į Latvijos rinktinę, tai nežinau, dabar sakau, mes turim laisvų dienų, jisai važiuos į Latviją ir pasižiūrėsim, ką mes galim iš klubo pusės padaryti, padėti, prižiūrėti ir taip toliau, bet manau, kad dabar perims tą Latvijos krepšinio federaciją. Bet kaip sakau, čia dar karšta tokia naujiena, labai tikiu, kad niekur rimtų, taip, tiesiog čiurna. Danielius Lavrinovičius prieš tai buvo įmetęs daugiausia 18 taškų per savo karjerą, dabar 26 pataikė 4 tritaškius iš 6. Kaip vertinat jo pasirodymą ir apskritai progresą gerinimo žaidimo? Gerai, Danielius dalyvaus tritaškių konkurse, tai nu, jis turi pataikyti tos tritaškius. Ne šiaip, ne už gražias akis jis senai važiuos dalyvauti, bet gerai, jis... Šiandieną rungtynės polimas, nu, apie jeigu apie polimą kalbam, labai daug galim daug apdainuoti ir gir žaidėjus įmetė 108 kiek berods taškus, tai ten. Bet esmė gynyba, o Danielius tai pražangų bereikalingų pradžioj. Manau, kad dar būtų geriau sužaidęs solidžiai.